Šiandien maisto produktų kainos deja nuolat kyla, o mokinius maitinančios įmonės priverstos suktis iš padėties, kaip paruošti ne tik skanų, bet ir sveiką maistą už nedidelę skiriamų pinigų sumą. Todėl Socialinės apsaugos ir darbo ministerija nuo kitų metų sausio 1 dienos nusprendė keisti nemokamam pradinukų maitinimui skiriamų lėšų dydžius. Jie savimi patys negali pasirūpinti, todėl mūsų pareiga surasti galimybę jais rūpintis. Ir maisto kainų tas pakėlimas iš tiesų įtakoja ir jų tą krepšelį, būtent maitinimui skirtą. Tai mes tiesiog stengiamės ir tiesiog perskaičiavom savo lėšas, ar galėtume tiems vaikučiams pakelti maitinimo tą krepšelį. Ir būtent suradom. Mažėjant mokinių ir tuo pačiu mažėjant nemokamai valgančiųjų mokyklose, sutaupoma lėšų. Todėl atsirado galimybė pagerinti vaikų maisto kokybę. Vaikučių yra maždaug apie 115 tūkstančių, kurie gauna tą maitinimą. Pakėlėme krepšelį 10% ir papildomai išieškojame 9,1 milijono litų. Tai šiai dienai, manau, kad tikrai galvojant apie tai, kad vaikas gautų kokybišką, gerą maistą, kad jis tikrai būtų juo pasirūpinta ir ryte, ir priešpiečiai būtų, ir pietus, ir ta vakarienė, tai aš manau, kad tas racionas tikrai bus kur kas turtingesnis nei iki šiol. Padidinus finansavimą, galbūt būtų užtikrinamas didesnis produktų įvairumas. Galbūt būtų pasirenkami kažkokie maistinė vertė didesni maisto patiekalai. Tarkim, būtų naudojama daugiau šviežių vaisių, šviežių daržovių. Taip pat galbūt būtų naudojama daugiau liesos mėsos, žuvies, kadangi truputį trūksta, taip pat įvairių ankštinių produktų. Tad tikimasi, kad nuo 2014 metų nemokamai pusryčius, pietus ir vakarienę gaunantys pradinių klasių mokiniai valgys kokybiškesnį ir įvairesnį maistą.